Labą dieną. Galvoju. Tai va, šiandienas eisime adventūrės. Taip, suskrino matik. Tu nešk raktą greičiau, nes aš negaliu vaizdo įrašo daryti daugiau negu 15 minučių. Shut up! Aš kada čia prasuksiu video? Prasuku video, 1, 2, 3. Užšiai duris. Užšiai duris. Mano viršus. Ką tu čia atvilkai? Juo, šikai smegenį. Atsiminkit, čia yra kebabų komanda. Visi kebabo, visi pasaulio kebabai, vienykimės. Ai, tiksliai aš užmiršau pasakyti savo prisijungimo vardą. Aš esu Kamiliuk 223666. Jokauju, Kamiliuk 226. A tu sakyk savo, jei nori. Po velnių, sakyk Animal Jam prisijungimą. Darius nulis. Jį yra Darius, jį yra berniukas. Bet prisijungimo vardas tai Berno? Nu ja. Tu bernas. Pas. Nieko protingiau nesugalvojai. Taip. A ne? Nu greičiau, aš su tuo smidančiu kiškiuku sėdžiu. Smidančiu. Nu. Kieno? O kieno mamas? Nu, ateik tu greičiau. Vastar. Ne. Žiūrėk, OMG bus. OMG, butterfly wings. OMG. O, MG, tu pažiūrėk. Nu, tu niekad. Trečias. Žiūrėk, net skris galima. Ką? Nu? Monstru. Nu, gerai, baigiam adventūrę savo ir atsisveikinu. Iki kito karto. Ai, nu jokios kitų, iki.